Pamokos tema – lygčių sistemos, kurių tik viena lygtis yra tiesinė. Devintoje klasėje išsiaiškinome, kas yra tiesinės lygtis su dviem nežinomaisiais, kas yra ir kaip vaizduojami jų sprendiniai, bei kaip spręsti tiesinių lygčių su dviem nežinomaisiais sistemas. Šį kartą išsiaiškinsime, kaip spręsti tiesinių lygčių sistemas, kurių tik viena lygtis yra tiesinė. Pradėkime nuo pavyzdžio. Turime tokią lygčių sistemą, kurioje